Nekilnojamo turto fondas, kuris kas mėnesį moka dividendus, didžiąją laiko dalį lenkia S&P 500 indeksą ir kainuoja $40 ir nuo 2016 metų niekada neturėjo nuostolingų finansinių kažkokių tai metų, nepaisant visokių COVID-ų, marų ir taip toliau ir panašiai, ir palūkanų didinimo netgi, ir dabar, kai mes turim palūkanų mažinimą potencialų Amerikoje, tai šitoje vietoje mes galime pakankamai stipriai gauti tą būstą ir akcijos augimą, tai jeigu norit, jeigu tinka, patinka toks turinys, tai žiūrėkit šitą video iki galo. Dar video gale bus šioks toks bonusas su dirbtinio intelekto pagalba, kaip kiekvienas iš jūsų gali pritaikyti tam tikrus klausimus ir paanalizuoti, ir ką jisai man išmetė šitoje vietoje, palyginti su konkurentais, vėlgi tos pačios kompanijos, kurią nagrinėsiu. Tai kaip ir minėjau, jeigu tinka, žiūrėkit iki galo. Tik noriu priminti, kad visa tai yra edukacinis turinys, tai nėra rekomendacija, tai yra edukacija, mano asmeninė nuomonė, įžvalgos, o jūs jau priimkit tą sprendimą po visų mano pateiktų idėjų, ar jums šita kompanija priimtina ar ne. Ir vėlgi važiuojam prie kompanijos, kuri vadinasi Stag Industrial, orientuojasi į pramonės sektorių, nu pats pavadinimas jau sako visą tai. Ir jeigu jūs norite investuoti į pramonės nekilnojamą turtą Amerikoje, praktiškai visoje Amerikoje, tai galite tą padaryti investuodami į šitą kompanija. Dividendus moka, kaip ir minėjau, kiekvieną mielą mėnesį. Jeigu ateisime į dividend skiltį, tai matome monthly dividends, dividend growth 11 metų iš eilės, dividendų pajamingumas 3,68 į priekį ir realiai kiekvieno mėnesio paskutinė diena yra ex-dividend date'as. Tai nežinau, kodėl dabar nurodytas rugsėjis, teoriškai turėtų būti rugpjūtį šitoje vietoje, rugpjūčio 30 arba 31 diena turėtų būti ex-dividend date, tai mano galva iki paskutinės mėnesio dienos, jeigu jūs norit užsipirkti, sakykime, tai tikrai tą galit padaryti ir kitą mėnesį, 15 dieną, jau gausite savo dividendus išsvajotus. O moka jinai 3,68%. Būtų mokėjusi daugiau, jeigu nupirktume štai šitoje vietoje, tai yield on cost būtų gerokai didesnis, nes jinai per paskutinius kelis mėnesius, tai netgi ne kelis, o per paskutinės dvi savaitės čia labai stipriai pašoko dėl to, kad Fedas planuoja mažinti palūkanų normas. O palūkanų normų mažinimas tai reiškia, kad nekilnojamas turtas teoriškai turėtų uždirbti daugiau pelno, nes jis turės mažiau mokėjimų bankui už tas pačias paskolas, ne NT. Ir visa tai nuguls ne banko kišenėje, o įmonės pelno eilutėje, kaip nu, nepanaudotos sąnaudos. Ir šitoje vietoje mes kaip investuotojai turėtume uždirbti arba iš akcijos kainos, arba iš padidėjusių dividendų. Tai va, tai šitoje vietoje toks labai trumpos dalykas. Jeigu pasižiūrėsim Max istoriją, nu taip kompanija labai stabili, ta prasme, labai stipriai nesviruoja, o palyginti su S&P 500 indeksu, tai kas yra labai tokia įdomi įžvalga, tai kad jisai jeigu pakrenta, tai pakrinta praktiškai iki to paties lygio kaip ir S&P 500, nes biržoje vat, pasirodys 2011 metais stagas, tai nuo čia ir paėmiau, tai matom, kad jisai pakrinta labai panašiai, bet po to didžiąją laiko dalį tiesiog kyla ir būna visą laiką aukščiau negu S&P 500, kas vėl pakrinta į tą patį daugiau mažiau lygį ir vėl visą laiką būna aukščiau S&P 500. Toliau krenta į tą pačią vietą, staigiau atsistato, tai kitaip tariant, jeigu jau pakrenta, tai į tą patį lygį, o jeigu atsistato, tai gerokai sparčiau. Ir šiai dienai mes turėtume, na, ta prasme, šitą vietą, kur mes persikertam vėl eilinį kartą. Buvo galima papirkti štai šitą dipą, bet neužmačiau, nepamačiau šitos vietos, nes tiesiog nespėjau patikrinti. Ir vėlgi dar yra mano galva ne vėlu, nes tikėtina, jeigu mes turėsime tą augimą į ateitį, tai mes turėtume vėlgi augti sparčiau negu S&P 500. Kodėl? Dėl to, kad palūkanų normų mažinimas ne taip stipriai turės įtaką S&P 500, kaip jisai turės įtaką reitui, tai yra nekilnojamo turto fondui, kuris tiesiogiai turi tiesioginę įtaką, reiškia palūkanų normos jo pelningumui. Jeigu pasižiūrėti į visus rodiklius šitos kompanijos, nu, tai pajamos yra nuo 2016 metų stabiliai augančios ir praktiškai patrigubintos šitoje vietoje. Jeigu mes kalbam apie grynąjį pelningumą, tai buvo vienas iš geriausių pelningumų nuo COVID-o, va, nuo 2020 metų. Tai per COVID buvo didžiausias, kiam 2% grynasis pelnas, na, o šitoje vietoje apie 27-30% laikosi. Jeigu mes kalbam vėlgi apie tą patį cost of goods sold, tai jeigu šitoje vietoje mes turime trigubą padidėjimą, tai tam, kad uždirbtų kompanija, išleidžia 2,5 karto daugiau. Jo, tai lygiai tais pačiais tempais auga ir sąnaudos procentaliai. Ir jeigu mes kalbam apie gross profit, apie pelną prieš mokesčius, tai 201 milijonas ir 570 milijonų.
operating expenses, tai yra pagrindinės sąnaudos, yra nuo 184 lemo iki 333 padidėjusios ir vėlgi stabiliai didėja kartu su didėjančiom pajamom. Tai iš tikrųjų labai labai tvariai kompanija atrodo, bent jau pagal finansinius tokius bazinius rodiklius. Jeigu balance sheetą pasižiūrėtume, na tai mūsų kaip investuotojų equity nuo 2016 metų iki dabar išaugo 3,3 karto. O jeigu pasižiūrėti Samariną, tai nuo 2016 tų pačių metų vat šitoje vietoje taip pati kompanijos akcija užaugo 1,5 realiai karto. Tai mūsų kaip investuotojų vertė padidėjo 3x, mūsų pajamos padidėjo 3x, mūsų pelnas, jeigu mes pasižiūrėtume šitoje vietoje, pelningumas tas pats, jisai padidėjo 2x, o akcijos kaina padidėjo 1,5 karto. Tai ką tai mum indikuoja, tai jeigu jūs prisiminsit mano asmeniniam kanale darytą video apie vertę versus riziką, tai mano galva vėlgi mes turime undervalued tą patį reitą iš tos pusės, arba jisai buvo overvalued 2016 metais, kas irgi yra įmanoma. Tai dėl tos priežasties, kadangi šitoje vietoje vat atėjus į analitiką, mes matome, kad earningai yra below 3 metų vidurkio, kaip ir nedžiugina, nes jie yra prastesni, bet operating margin is high relative to 3-year average, tai vėlgi pajamos kaip ir mažesnės negu vidurkis, o išlaidos kaip ir didesnės negu 3 metų vidurkis, bet labai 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 neženkliai, tai yra 2% tik tai. Tai va, tai šitoje vietoje aš sakyčiau, kad gali būti, jog mes turime tikrai gerą potencialą šiai dienai, nes kompanija jau turi tą track recordą, kad jinai gali managinti šitą savo portfelį pakankamai pelningai, ne, ir iš sunkių situacijų uždirbti. Tai kadangi dabar yra situacija šiek tiek paprastėjusi, bet gerosios žinios dėl palūkanų normų kritimo irgi daro įtaką, tai man atrodo, kad šitoje vietoje mes turime pakankamai gerą užėjimo tašką, nepaisant to, kad mes jį šiek tiek pramaziname štai šitoje vietoje prie 35 baksų už akciją. Jeigu pasižiūrėsime štai šitą grafiką, nu, tai mes turėjome čia 34 netgi dolerius už akciją, dabar turim 40, bet vėlgi turint mintį, kad istorija turi tendenciją kartotis, tai panašu, labai labai panašu, kad mes turime didesnį potencialą negu S&P 500 uždirbti iš nekilnojamo turto sektoriaus augimo ateityje. Ir ką aš padariau, kadangi bendrai paėmus mes neturime labai didelių kažkokių prezentacijų čia iš jų, tai yra tiesiog sustainability reportas, ne, kiek jie naudoja to pačio atsinaujinančių energetikos šaltinių quarterly supplemental, bet labiausiai tai domino latest presentation iš jų pusės, kuri sudaro tik tai 5 slaidus, nors iš tikrųjų dažniausiai kompanijos daro 20-30, kartais būna 180 slaidų, ne, bet šitoj vietoj vėlgi, kas yra, tai šitoj vietoj, ką jie turi, tai jie turi padidėjimą square feet, tai 4,3 milijono kvadratų. Šitoj vietoj pas juos projektas turėti as of May 8-24, ai va, yra 7,8 milijono. Cash rent change, tai reiškia plus 30% padidėjusi nuomos pajamingumas. Na tai šitą vietą galit pasiskaityti, galit pasidomėti patys šitoje vietoje, bet man čia informacijos tiesiog šiek tiek per mažai, tai ką aš padariau, aš tiesiog taupydamas savo laiką, aš ką darau, kaip aš pasitikrinu tam tikrus momentus, tai žadėjau, kad padarysiu tokį trumpą dalyką, kaip aš naudoju čia GPT, tom pačiom labai trumpom greitom analizėm galit pasidomėti labiau patys, bet aš ką padariau, tai atėjau čia GPT 4.0, 4.0, jeigu tai pasižiūrėti, tai yra mokama versija ir šitoj vietoj pasakiau give me stag industrial fundamental metrics based on latest data. Tai kitaip tariant, duok man fundamentinės metrikas remiantis paskutinę data, kurią tu gali, na, išsiimti, ne? Ir ką jisai man padarė, jisai man parašė, kokios yra finansinės metrikos, valuation ratios, ne, financial position, profitability metrics, ne, tai yra pelningumo, operational metrics, tai yra operacinės, dividendų informacija ir shareholderio informacija, tai yra mano kaip investuotojo informacija. Tai vėlgi parašė, iš kur jisai paėmė, tai pavyzdžiui Stock Analyst, Simply Wall Street ir iš Stag Industrial jų puslapio. Kitaip tariant, iš 4 skirtingų šaltinių paėmė šitą dalyką ir viską man suvedė. Dabar ką aš jam parašiau, sakau, gerai, dabar padaryk visą tai kaip lentelę, dėl to, kad, na, ta prasme, šiaip žiūrėti visą tai man nepatinka. Man patinka žiūrėti lentelę ir kad jeigu aš norėčiau, tai galbūt paimčiau ir įdėčiau visą tai į Excelį.
Tai jeigu mes kalbam, kad the table with stag industrials fundamentals metrics has been created and displayed, tai vėlgi jinai neneša jokios vertės, išskyrus tai, kad visa prieš tai buvusi informacija sudėta į vieną lentelę. Tai tada ką aš toliau padarau, sakau create another columns with stag industrial peers. Sakau pridėk stulpelius su konkurentais stag industrial pagrindiniais ir aš nesakau, kad kas yra konkurentai, taip toliau, tiesiog su konkurencingom kompanijom. Ne? Ir jisai pats parinko, reiškia, common peers for stag industrial in rate sector. Tai yra Prologis, Duke Realty Corporation, East Group Properties ir Rexford Industrial Realty. Ir jisai man vat sudėjo visus šituos dalykus, bet tai yra example structure. Tai kitaip tariant, vėlgi naudokitės atsakingai, nes jisai ką padaro, kad here's an example of how can you structure the table. Tai yra pavyzdys, kaip gali būti struktūruota, bet reiškia, duomenys bus pieno riebumo, tai reiškia, jie nebus iki galo tvarkingi ir sutvarkyti. Tai ką mes dabar šitoje vietoje galime toliau padaryti, tai vėlgi jis rašo, this table is an example. Aš jam rašau, ok, now get all the latest data you can to create precise table. Ir sakau, gerai, dabar paimk visą įmanomą paskutinį informaciją tam, kad tu sukurtum tikslę lentelę. Ir vėlgi, patikrinau 5 svetainės, jisai sako, kurias patikrino, ne, tai štai šitoje vietoje, nurodo šaltinius ir tada pradėjo daryti šitą lentelę, aš jį sustabdžiau, sakau, ok, create this for all the peers and whole sector. Tai sakau, gerai, tai man netinka, kad tu darai čia dviem kompanijom, padaryk visom konkuruojančiom kompanijom ir dar padaryk visam sektoriui šitoje vietoje, nes aš noriu matyti ne tik, kaip pati kompanija atrodo pati, aš noriu pamatyti, kaip jinai atrodo palyginti su konkurentais ir palyginti su visu sektoriu. Tai yra irgi labai labai svarbu. Tai jisai ką pradėjo daryti, tai vėlgi jis čia pradėjo man mesti Stag Industrial, Prologis, ane, toliau vėlgi Fundamental Metrics Comparison ir jau tada jisai paėmė 3 įmonės ir sakė Stag Industrial taip, Prologis taip ir Duke Realty Corporation taip. Ir vat atrodo taip visos 3 lentelės vienoje vietoje. Tai kitaip tariant, man tada nereikia eit kažkur susidarinėti kažką ir taip toliau, aš viską matau vienoje vietoje based on latest data. Ir tada vėlgi jisai man rodo šaltinius, tai yra stock analysis, Wallmine, nu, žodžiu, sources, iš kur jisai paėmė visą šitą informaciją. Ir tada žiūriu šitą lentelę, žiūriu, kaip ir daug skaičiukų, ne, ir sakau, gerai, vakaras, šiek tiek privargęs aš, ką padaryk, tai based on these metrics, which stock has more upside potential if I would like to invest in one now. Tai dabar, ką aš jam pasakiau, kuri akcija, remianti šitomis metrikomis, turi daugiau potencialo, jeigu aš norėčiau investuoti dabar. Ir ką jisai padarė, jisai vėlgi valuation ratios paėmė, čia vėlgi darė tos tarpinius skaičiavimus ir parašė man išvadą. Tai vėlgi, kuri yra tikrai pakankamai įdomi. Based on the metrics, Duke Realty appears to have the most upside potential due to its lower valuation ratios, PE and higher ROI and lower debt levels. Tai kitaip tariant, jisai turi mažesnį įsiskolinimo lygį, aukštesnį return on equity ir PE irgi yra pakankamai žemas, ta prasme, šitoje vietoje. Tai vadinasi, kompanija yra, nu, mažiau jau nedavertinta, sakykime taip. Bet, however, Prologis is a strong performer with significant market presence and growth potential, while Stag Industrial offers a higher dividend yield and exposure to secondary markets. Tai kitaip tariant, jisai turi dar exposure prie antrinių rinkų. Tai vėlgi, kiekviena kompanija turi savo pliusų, savo minusų ir investment decision. If you prioritize lower valuation and high profitability, tai kitaip tariant, jeigu jum yra svarbus žemesnis įvertinimas ir aukštesnis pelningumas, na tai tada Duke Realty gali būti geresnė opcija. Jeigu jūs norit, kaip pavyzdys, gerų operacijų metrikų, tai tada Prologis gali būti labiau tinkama kompanija aukštesniam dividendiniam pajamingumui ir diversifikacijai į antrinės rinkas, Stagas gali būti jūsų pagrindinis pasirinkimas. Tai šitoje vietoje galit pasižaisti su šituo daiktu, su ChatGPT, kuris realiai jum gali palyginti netgi su konkurentais, ko jisai nepadarė, tai nepalygino su sektoriumi ir neparašė man akcijų verčių. Tai dabar remiantis įvertinimo formulėmis, formulas make calculations for Stag Industrial and his peers fair values.
Ir dabar sakau, paskaičiuok man jų teisingas kainas, ta prasme, už kurias tikrai būtų verta investuoti. Ir šitoje vietoje, va, jisai ką daro, tai pradeda skaičiuoti. Tai yra price to earnings, dividend discount model, toliau valuation data and assumptions, tai yra prielaidas dar, kurias jisai daro. Nu ir tuoj pamatysime, kągi jis čia paskaičiuos. Na tai va, ir šitoje vietoje, ką jisai padaręs, viską suskaičiavo man ir parašė summary of fair values, ne, tai yra rezume visų fair value. Jūs galite tikrinti visus šituos skaičiavimus, ta prasme, ką jisai čia padarė, bet ką jisai paskaičiavo, fair value pagal PE modeliai yra 35, baksai pagal discounted debt model yra 33 baksai, prologeso yra 119 ir 201 atitinkamai ir duko yra 89 ir 25, tai labai labai didelis gepas šito vietoje, aš tikrinčiau dar labai labai stiprinam, bet tiesąkant ir prologiją irgi tikrinčiau irgi dar kartelį. Tai stegas kol kas atrodo tikrai labai labai čia viskas arti šitoje vietoje ir labai arti dabartinės kainos, tiesą sakant. Ir kaip ir minėjau, tai pramazinau šitoje vietoje vat, tą užpirkimą potencialo, bet jeigu jūs norite, tai jūs galite pasiekti šitoje vietoje, pasižiūrėti ir ką matom pagal analitikų prognozę, tai analitikai sako, kad targetas po metų turėtų būti $39, šiai dienai kainuoja $40, maksimumas jau buvo 47 baksai už akciją, tai šitoje vietoje, jeigu stagas pakristų iki kokių $3 tai remiantis tiek ChatGPT, tiek analitikų prognozės šitoje vietoje, tiek viskuo, ką aš peržiūrėjau čia asmeniškai iš finansų, sakykime, iš balance sheetų visų, iš pinigų srauto, ta prasme, tai visą tai galima padaryti kaip vieną bendrą tokią dalį ir sakyti, kad ok, Stag Industrial gali būti gera investicija prie, sakykime, tų pačių $35, $36, $33. Na, o jeigu jūs norit pradėti darbinti pinigus į tai, į tokį fondą, na, tai nuorodą į vertybinių popierių sąskaitą rasite apačioje ir už papildymą sąskaitos iki rugpjūčio 31 dienos dar galit gauti iki 20 akcijų dovanų. Tai išnaudokit šitą progą. Na, o tie, kas nori pažiūrėti daugiau turinio susijusio su NT fondais, tai galite tai padaryti mūsų kanale, jį prenumeravus ir galite pažiūrėti štai šitą mano video apie nekilnojamo turto fondą, kur aš irgi darau tam tikrą analizę. Pelningo visiems investavimo ir iki kitų kartų.